Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Sveiki gyvi, jei sveiki, čia radio virtuvė, virtuvės pokalbiai, pyragaičių diena, paskutinė šiemet. Pyragaičių diena, Kristina ir Zita šiandien, kaip visada. Sveikas. Laba. Na, gera jūs matyti su sveikom galūnėm, sveikom galvom, taip, nu, apžiūrėjus jūs išoriškai, nes iš tikrųjų ne visiems taip pasisega. Aš ir galvoju, kas čia mane taip čiupinėjai. Jis ne čiupinėjo, aš taip apžiūrėjau. Nes... Atliko apžiūrą, ne čiupinėjai. Akimis. Nes taip slidu jau kelintą dieną, kad iš tikrųjų ne visiems taip pasiseka, kaip jum. Na, taip, net ateinantį studiją prie durų. Vos. Dabar yra geriau važiuoti mašina, negu pieškomai. Nu, žiūrint, kur ta mašina irgi, tų gatvių visokių yra. Jis sėda ir važiuoja, savo vis lydinėja ramiai. Aišku, na, jums kad... Bent jūs saugiau kažkiek. Mėgstat jūs patogumus, aš taip supratau šiemet. Mes visada... O kas jų nemėgsta? Ne, bet, va, na, tik kalėdos ir lietus, ir dar gripai visokie, ar ne, Zita? Tai jau tikėkimės, kad praėjau. Nu, mes patyrėm, Zita, ar ne, abu. Tai jau patyrėm tai, kad mažai nepasirodė. Tai va, gripas baisus, iš tikrųjų. Kam pavyksta, taip sakant, visą jėgą pajusti? Nu, jau geriau nepajusti. Kristina žiūri mus taip... Ir nesupranta, artimai bendravot, matau, jau artimai. Nu, čia labai daug dabar artimai bendraujančių, nes kai pasiklausai aplink, tai daug sergančių, iš tikrųjų. Iš tiesų daug labai. Tai va, tik kalėdos ir lietus. Na, kažkaip Lietuvoje taip yra ir aš turiu savo sąmokslo teoriją, kodėl taip yra. Grinčas busit? Ne. Ne. Na ir. Čia per kalėdas lyja lietus, nes čia yra Lietuvos moterų ašaros neišverktos per tuos metus krenta. Zita jokinga. Ir todėl vat visada lyja. Nieko. Tai čia taip pat tokios jau tos moteris Lietuvos berksmingos. Neišverktos ašaros. Užspaustos tos. Po kalėdų sako verks vyrai. Nu vyrai. Naujų. Nu vyrai tai... Kartais paverkia, jo. Į pagalbę tyliai. Į pagalbę. O labiausiai tai aš norėčiau būti ne Lietuvoj dabar, iš tikrųjų. O kur? Buenos Aires. O. Argentinoj. Argentinoj. Tai čia nereikia prisvajoti. Čia gal ten tas kažkoks ten tas festivalis vyksta? Ten visuotinė ekstazė dar nesibaigė po pasaulio futbolo čempionato. Nėra čia ko, gerai, čia kur lietus lyja ir nebeprisisvaikstam čia visokių. Tai klausimas, Argentinu. Jeigu tu pritarsi, tas, kas laimėjo gerai, o jeigu ne, tai gali liūdnai baigtis. Nu, tai prancūzai, tai nelabai patenkinti buvo. Tai prancūzija ne, nes tu norėtų, kaip suprantu. Pralaimėjo tas rungtynės finalinės, o užtat Argentinoj jokio skurdo nebelieka valstybei. Ten apklausą padarėgi, ar norėtumėt, kad Argentina laimėtų, ar kad skurdo neliktų, tai, nu, tokia apklausa buvo. Aišku, kad laimėtų. Tai kad laimėtų visi, visiškai nesvarbu, infliacijos ten tos kosminės, skurdas, nes 40% argentiniečių gyvena skurde, tai, nu, panašiai kaip Lietuvoje, iš tikrųjų panašiai, kažkaip tai man taip kartais. Taip, va, mes nelaimėjom. Jie renkasi, kaip pasakyti, tą tokią galimybę, kuri iš tikrųjų gali įvykti, o ne tai, kad utopija, kad skurdo neliks. Nu, tai liks tas skurdas, niekur nedings. Tai sako, ką renkaties? Tai aišku, kad laimėjimo. Nes dėl ko čia realiau, kad tikrai džiugins garantuotai. Na, apie ką aš čia kalbu, kad šventės reikia švesti. Taip. Va taip kaip Argentina švenčia. Nesvarbu, ar tu skurdžius, ar neskurdžius. Ar lietus, ar sniegas. Na. Vis tiek švesti reikia. Tai va, nu, paverkit jūs kartais taip metų įgoje, kad paskui per kalėdas nelytų. Tai mes verkiam kiekvienoj laidoj, nematęs, ne? Ne, kažkaip nepajutau šito, nepastebėjau. Juoko ašarom. Nu, jūs čia kartais šiemet taip... Jeigu tas lietus priklausytų nuo mūsų, tai ko gero, kaž ir jo mūsų karai. Dar čia visai ne taip seniai grasinotės iki pusės nusirengti, bet aš jums sustabdžiau. Viskas, einam į pertrauką. Tokio grasinio. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių.
O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. O virtuvėje šiandien paskutinė šiemet pyragaičių diena, Zita ir Kristina šiandien virtuvės pokalbiuose. Na, kai aš pasakiau, kad per Kalėdas lyja, todėl kad čia Lietuvos moterų ašaros neišverktos krenta iš dangaus, tai Zita buvo labai juokinga. Man tai irgi dabar liūdno labai paliko. Labai... Supratai, ką pasakė, ne? Tai kaip ir nevirksi? Tai pasako dabar, va, nupieš, paskutinę šių metų. Jau paskutiniai pyragaičiai. Paskutinė, jau daugiau nebus. Ir tai aišku, jau nori, nenori liūdno palieka. Tokia drama jau. Tuoj mes čia irgi verk pradėsim. Ir paskui moteris verkia. Nu kaip neverksi. Kad... Reikia džiuginti moteris, o ne liūdinti. Matau, šefė. Kad prieš šventes užsitaisius jūs esat, taip sakant, šaudyti automatais. Kokios nuotaikos, Kristina? Puikios. Aišku, kaip visada. Man iki šio momento buvo puikios, bet paskui jau nebelabai paliko. Nieko piragaičio. Kiekviena pradžia, tai kažkieno pabaiga, Zita, neliūdėkim. Tai gal bus jau nebe piragaičiai, gal bus piragai arba kokie ten kepsniai. Va, Zita, aš mačiau Kristiną per televizorių rodę, filmavusi. Vienoj kalėdiniai mugiai. O? Ten senoliai, nu... kaip pardavinėjo, galima taip sakyti, ar ne savo gaminius, savo dirbinius. Jo, visokių slaugos namų, senelių namų, gyventojai, neįgaliųjų. O Kristina buvo kas pirkėjas? Pirkėjas taip? Buvo, pirkėjas. Ten nusifilmavo iš visų pusių, žinai. Ir mačiau, tai, jeigu operatorius mato graži moteris, mačiau, nu tai aišku, ima visais rakursais. Jeigu tokių pirkėjų nėra. Ir kad kažką pirko, Kristina, ką pirkai iš senolių? Kalėdinių tų dovanėlių. Kaus sausainių kolektyvui prie popietinės kavos ir pirkau žvakę senolių rankų darbo iš senelių globos namų, kurie patys darė ten. Tokia specialia technika ištapė iš tikrųjų. Na, labai graži akcija. Na, negavau visko, ko norėjau. Labai norėjau vilnonių kojinių. Negavau. Mm-hmm. Tokio vaikiško dydžio. Nebuvo, tai, na, tai tiek jau to. Iš tiesų labai, na, labai gražu. Ir kainas iš ties simbolinės. Nu, visiškai simboliškai. Bet ir patiem tiem žmonėm yra išėjimas į žmonės. Ir pabendravimas. Ir pabendravimas tikrai susilaukia daug dėmesio. Ir savo darbelių, savo kūrybos parodymas, tai jiem paskata kažkokia ir toliau kurti, daryti ir užsimti, nes aš kaip suprantu, tai jau yra na, toks pagrindinis laisvalaikio užsiėmimas, va daryti kažkokius rankdarbius, ar tai mėgsti, ar nerti, ar kažkokius kitus ten rankdarbius daryti. Na, iš ties buvo labai daug ir tikrai su meilė ir begalinė atida padaryti darbai. Toks jautrus reportažas buvo, iš tikrųjų, aš žiūrėjau jį, kažkaip galau dar kartą atsisuksiu, pažiūrėsiu, nes, nu, faino žiūrėti tos senolius mūsų, kurie savo rankų darbo gaminius pardavinėja, ten, kaip sakai, Kristina, už simbolinę kainą. Gerai, Zita, kokie metai buvo tau šiemet? Man galima sakyti, kad geri buvo. Mhm. Šiaip aš blogų metų gal ir neturėjau. Nėra buvę. O Zita? Nu, esmė ta, kad jie visada yra geri. Aišku, gali būti geresni, bet šiaip tai jie geri. Kristina, o tau? Labai įvairūs, labai dinamiški, buvo visko, nuo iki. Nežinau, ar norėčiau pakartoti. Supratau, kad nenorėtum. Galbūt labiau ne negu taip, bet buvo ir ne tik labai labai kažkokių blogų ir ten drastiškų dalykų, bet ir buvo labai labai gerų dalykų. Na, tai tiesiog nepakartojami, sakyčiau, tai buvo metai. Išties nepakartojami, bet aš labai žiūriu viską optimistiškai, žiūriu kaip į gyvenimo pamokas ir tik į patirtį, ne į kažkokius. Kad be jokių nuoskaudų, be jokio pykčio. Na, bet čia reikia mokėti tas nuoskaudas palikti už nugaros, nes tu nuoskaudų būna, ar ne? Buvo, žinoma, tai buvo labai labai ilgas visų metų darbas su savim, darbas su
aplinką, na ir rezultatai po truputėlį. Na ir tikos, kad kuo toliau, tuo bus lengviau. Kristina, taip kalbu optimistiškai, man labai patinka, va, kai tu taip kalbi ir tavo visos viltis į kitus metus, aš taip suprantu, kad... Na, yra... Ne, tai kad jau ir šie baigėsi gerai, tai kiti bus dar geresni. Tai viskas tik gerina ir tik į gerą. O aš kažkaip kartais pasižiūriu, pavyzdžiui, ežero pakrantės, va, tas žiemo, žinai, ir... Ir tos nendrės išalusios į ledą, aš taip pagalvoju, čia mūsų viltis, ateis pavasaris ir jos išlaisvės. O aš, kai žiūriu užšalęs ežeras ir aš pradedu ant ledo eiti, ta prasme, ledu vaikščiot, įsakau, tai jūs įsivaizduojat, aš vandeniu vaikštu. Ai, taip manai. O, tokia galinga. Jo, pasijaučiu tokia galinga, ant ežero vaikštu, va, ir sakau, aš vandeniu eiti pradėjau. Na, kažkaip mano vaikystė, ta ankstyvuoji, tai prabėgo ant kalniuko, prie Talšos dar taip vadindavom ežerą. Tai aš labai puikiai prisimenu ir ledą, ir slides, ir pačiūžas. Jūs iš vaikystės prisimenat kalėdas? Kūčių vakarą, kalėdas? Taip. Zitutė atnešdavo dovanų kalėdas senis, ar ne? Tos dovanos tokios gal nebūdavo taip, kad būtų, kad konkrečiai dovanos, bet saldainiai visą laiką būdavo. Kažkaip aš prisimenu, kad kai buvome vaikai, nebūdavo taip, kad ten kažkokias dovanas atneša kalėdų senis, bet saldainių jau ten pakeliai surišti po eglę visą laiką stovėdavo. Tai o kaip, o, pavyzdžiui, tu tas dovanas rasdavai rytą po eglę? Taip, rytą ir visą laiką būdavo, prisimenu, sako, per kaminą ateina. Tai kaip stengdavomės neužmigti, sulaukti, pamatyti. Ir vis tiek užmigdavo. Ir tam pačiam kambarėje glutė, ir tam pačiam kambarį miegam, čia saugojam, mes čia trysia buvom, pasikeisdamo šią tipą būdim. Bet aišku, vis tiek mes nesugebėdavom nustebėti, kada tie tėvai tas saldainius padeda. Kokie tėvai, Zita? Nužinai. Vat, Kristina, dabar pertrauka trumpa. Ir po pertraukas tau bus klausimas, o kada tu nustoji tikėti va, to kalėdų senį? Aš nenustoju. Dar nenustoji? Ne. O aš žinok, jau galvoju, gal laikas vėl pradėti jo tikėti. Pertrauka. Virtuvės pokalbiai. Tiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Pyragaičių diena, Zita ir Kristina radio virtuvės pokalbiuose. Ir, na, nuotaika mūsų vis tiek tokia šventinė šiandien, ar ne? Artėja šventės neišvengiamai. Tai ir jaučias, kad jos artėja. Ir aš kažkaip, mes prisiminėm savo vaikystę, ar ne, Kristina? Tu sakai, tu dar ir šiandien tiki kalėdų seneliu. O aš pasakiau, kad aš jau greit vėl pradėsiu jo tikėti turbūt. Ar pats būti kalėdų seneliu? Aš žinai, kažkaip, nu, vis tiek ateina vaikystė į tą ribą, kai tu suabejoji, ar tas kalėdų senelis yra apskritai. Na, iš tikrųjų taip yra ten. Vieniem anksčiau, pavyzdžiui, aš tai va, savo sūnų žiūrėdamas jauniausia, tai supratau, kai jis pats pradėjo vaidinti kalėdų senelį, tai supratau, kad jis jau nebelabai tikė. Tai va taip, kai pats pradėjo dovanas dalinti. Ir aš... Prisiminiau irgi ir savo vaikystę, ir per pertrauką kalbėjom, kad anksčiau kažkaip nebuvo tos mados, anksčiau vaikai gaudavo dovanas per kalėdas, ar ne? Bet nebuvo, nu bent jau kažkaip artimiausiai mano aplinkoj, kad ten suaugusiai vienas kitam dovanotų kažką ypatingo, nu vaikai visada būdavo. Taip, man kažkaip irgi. Vaikams, ar ne, būdavo šventė. Taip, būtinai būdavo, kad reikia jau tą eglutę pasipuošti. Jau ten tos eglutės puošimas jau toks laukiamas būdavo. Ypatingas momentas. Jo, tai ir puošdavom, ten gražindavom tą eglutę, ten įvairiai. Ir žaisliukai, ten į tie žaisliukai dar anksčiau būdavo, dabar jie visi tokie plasmasiniai, jie nedūžta. O ten tokie stikliniai būdavo, jau taip... Taip turėdavai, taip jau atsargiai juos ir kabinti. Ir kartais jie duždavo vis tiek. Jo, ir kartais vis tiek duždavo. Duždavo. Įkišus tą metaliuką į patį skečias ir jis būdavo. Arba jau ten taip atrodo atsargiai kabinį, jau viską čia jau dedita ir žiūri, tik išslydo, tekšt ant žemės, sudužo. Nežinau, dar pamenu ir tos gudžius sovietinius laikus. Kažkaip nebuvo to tokio materializavimosi. Tos kalėdos kūčios jos gal tylesnės būdavo, nes tai sovietiniai laikai buvo, ar ne?
bet jos visada buvo švenčiamos. Ir tai buvo, šiaip ar taip, tai buvo tokia daugiau religinė šventė. Nu, buvo tos religijos daugiau. Dabar religinė tos šventės neliko. Tik dovanos, dovanos, maistas, ką aš čia padėsiu ant stalo. Aš gal čia... Kažkaip, kad su religija, kadangi mes vaikai buvom, nelabai jau mes jutom tos religijos tenai. Bet kad šventė būdavo ir kad labai laukdavom, tai tikrai. Nu, kūčių vakaras. Taip, tai taip, man... taip, taip. Bet pas mus visada būdavo šienelis po baltas taltės ir kryželis ant stalo visada. Na ir žinoma, tas kalėdaitis visuomet būdavo. Visai kiek aš save atsimenu. Taip, tai jau tas visą laiką būdavo, jau ne kalėdaitis visą laiką būdavo ir žinau, kad dar kažkaip mes jau kai trys mergaitės buvom, tai mama sakydavo dar, kad ten kokį burtą einam padaryti, tai kaip mum įdomu būdavo. Oi, burtai būdavo įdomu, bet čia reikia, kad prie stalo atsirastų vienas ar kitas žmogus, kuris žino tas, tos burtus, tradicijas, ar ne, ten... Ne, liepdavo ten kažkaip pelenus, bertai, vėjas į kurią pusę, ten tipo jau jaunikis iš tos pusės bus, ten sakydavo, arba sako, eikit mergas pasiklausyti, iš kur šunis loj. Jo. Jo, va tas būdavo. O kaime, žinai, tai tu šunų daug būdavo. Iš kurios pusės šuoluoja, iš tos pusės jaunikis atvažiuos su piršleiščia. Arba, pavyzdžiui, kai nugarą atsistoji, nu, merginos čia, merginam. Nu, nes jos ištekėtų norėdavo labai anksčiau. Dabar aš nežinau. tai reiks bandyti. Atsistoji nugarą į duris ir meti batą. Jeigu bato nosis atsisuka į tave, reiškia, tai ištekėsi. Kitais metais. Jeigu bato priekis tas į duris nusisukęs, reiškia, neištekėsi kitais metais. Na, visokių tu šiaudų. Bandysim. Sek pabandyti. Mėsitės ir batus. Paskui, kaip buvo atnešęs. Ai, ne. Na, tai iš kartų reikia mes tai didesnė tikimybė, kad ištekėsit. Tai va, ir tie tokie dalykai kažkaip jie labiau vyristringa, negu kad ten tas kažkokias materialinės dovanas gaut ar dar kažką tai. Bet va, tokie tie laukimas, tas toks ruošimasis tai išventė ir paskui tas va toks sėdėjimas prie stalo. Paskui va tie tokie visokie ten burtai arba pasakojimai kažkokie, tai nu, kažkaip man jie labiau patiko, negu kad dabar, kada ateina, nu ir kas čia kokią dovaną gaus dabar. Mhm. Nu, apie dovanas, jeigu taip pasižiūrėjus tą viešoje erdvę, tai nu, visa kalba apie dovanas, kiek kainuoja, kiek išleisti galima, kiek aš išleidau ten, tai 400 eurų, tai 500 eurų dovanom, aš galvoju, vau, gerai gyvenam. Na, aš turiu meni, kad gali tu dovanuotas dovanas, jeigu, sakykim, pas tave šeimoje tu esi, ten, sakykim, mama, ten tėtis, ten vyras ir dar koks vienas vaikas. Bet jeigu tu šeimoje tų vaikų pakankamai arba anūkų dar jau pakankamai ir visus apdovanoti. Ir žiūri, kad tu prie geriausio noro neturi galimybės tiek visiems visko pripirkti. Ir su meilė ta dovana turi būti, ar ne? Nu, vis tiek kažkaip pasižvelgti tai, tą vaiką, tai, kur jis tai. Nori. A, nu, jūs jau kalėdų seneliam tos laiškus parašėt, ar ne, su savo norais? Ne, aš tų norų jau būčiau prirašęs ir daugiau, bet tik pagaila kalėdų senę. Parašiau tik tris, ar ne? Apsiribuoju. Galvoj, tiek jau to, apsėsiu be dovanų. Nu gerai, bet va, vaikai jūsų aplinkoje rašė laiškus kalėdose, ne? Taip. Ne, ten... Šiemet jau nebe. Nebe. Pirmi metai, kai mano, jau nebe. Tai gal mama neleido, sako, užteks šitų svaigti tau vaikę. Sveikti leido ir laiškus rašyti leido, bet tai kad jau... Noro nebebuvo. Poreikio laišką rašyti nebebuvo, nežinau, kad mama nupirks. Dabar yra paprašiau. Ne laiškus beraš, o SMS-ą nusiunčiu. Tėvam, ar ne? Mama, tėti, man reikia ten kokio drono arba perduk lėktuvo. Perduk kalėdų senioje SMS-ą. Jo, perduk. Nu ir tėveliai perduoda, ne? Pertrauka. Zita ir Kristina šiandien paskutinėje šiemet pyragaičių dienoje. Ir vėl su paskutiniais pyragaičiais. Vis tiek aš išspausiu tą ašarą. Ne paskutinę vakarinę. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O mes tiesos ir neieškom. Ach, kaip gaila ta radio virtuvė.
paskutinė šiais metais. Tai gerai, kad vat nors pasitaisė šiais metais. Bet labai malonu jūs matyti ir mes kalbam apie šventinį laikotarpį. Na, jūs esat vis tiek kaip šeimininkės, ar ne? Jūs susiplanavote kūčių vakarą, kaip bus, kur bus, su kuo bus, taip. Kalėdos tai, visas. Labai ir planuot nereikia. Pas mus ta tradicija yra visą laiką kūčių vakaras tėviškiai. Į tėviškį. Taip, jau nuo netmenamų laikų. Galiu išduot tą tėviškę tavo, kur yra? Labai gražioj vietoj, prie Šatrijos kalno. Labai prie Šatrijos kalno. Taip. Ten, oh, smagu ten jums visiems susirinkti. Ir jeigu va, kalėdos tokios gražios su sniegu, tai būtinai einam ant Šatrijos kalno pačiužinėt, paslidinėt. Ten jau faktiškai tradicija. Kristina, tu Šiauliuose, ar ne? Tu Šiaulietis. Jau irgi susiplanavus. Ta silkutė ten, ar kaip ten, ta visas 12 patekų. Visas meniu suplanuota, užrašyta, dalis nupirkta. Dalis pagaminta, jau kučiukai pagaminti ir suvalgyti iš naujo. Yra kas valgo namuose, ar ne? Na vis tiek, ko palinkėtumėt vat, mūsų klausytojam, šiaip žmonėm, šiaip artimiem, tolimiem? Yra tokių tai, minčių, ar ne? Jo, aš kaip ir sakau, palinkėčiau labiau gal tokio bendrystės to jausmo tokio. Labiau bendraut su žmonėmis. Nepasinerkim į tuos kažkokius materialinius labai jau dalykus ir tai, tas dovanas. Nelabai jau gal sureikšminkim, kokią ten tą dovaną aš gavau ten vertingesnę ar nevertingesnę. Šiaip rinkimės, bendraukim ir to tokio labiau artumo, bendrystės ir vienas kito tokio labiau supratimo gal. Kartais geriausia dovana, pavyzdžiui, gali būti laiškas arba geras žodis, ar ne? Kad ir laiškas, ir geras žodis, ir šiaip, kad susėst prie stalo, pasėdėt, pabendraut, prisimint, sakykim, ir kad kažkokius gal senesnius laikus vaikystę, ar šiaip kažką, tai bendrai, ta prasme, pasidalint prisiminimais, va būtent tokią gražią, sakykim, metų šventę, vakarą, susėst ir šiaip bendrai prisimint, kas gero įvyko, kiek kartų, sakykim, vienas kitą aplankėjai, kiek kartų į svečius atėjai, ar telefonų paskambinai prisiminiai. Ne tik tai, kad, sakykim, kad ai, ar čia dovaną gausiu, negausiu, jeigu nebus dovanų, neverta man ten važiuoti. Jo, oho. O Kristina, kaip tu? Aš ko gero pasakysiu beveik į bažnyčiai. Ramybės. Iš tikrųjų, šiandien tarp visos įtampos, lėkimo, bėgimo ir neaiškios situacijos, tai manau, tai yra tai, ko labiausiai reikia kiekvienam iš mūsų. Na, viduj ramybės ir kad to erzulio susierzinimo kažkokio nervo neperkelti ant kitų, kad ir pačiam būti ramybė ir taikoj su savim. Ir tada visapusiškai bus visiems geriau ir santykiuose, ir šeimoje, ir darbe, ko gero ir valstybėje, kitos vidinės ramybės bus visiems. Kristina, kokia plati tavo dušė, tu net ir apie valstybę pagalvoji. Čia aš pusiau rimtai. O aš taip kažkaip tai dar paprasčiau pasakysiu. Na, sustoti, apsižvalgyti aplink, kiek daug gerų dalykų yra iš tikrųjų šalia mūsų. Ne tik blogi. Taip. Ir kurių mes nepastebim. Bėgam, mes dažnai nepastebim. Mhm. Tai sustoti ir apsižvalgyti aplink. Pasidžiaugim tuo, ką turi. Ačiū, kad buvote kartu su manimi. Pakentėt mane. Gerų jums švenčių ir gerų metų, kaip ir visiems klausytojams. Ir vos neapsiverkiu. Na, va, sakiau, išspausiu šitą šarėlę jums. Nu ką, gražių švenčių, gražaus kūčių vakaro, gražių kalėdų ir laimingų naujųjų metų. Visiems irgi gražių švenčių. Ramybės ir sveikatos. Iki. Iki. Ate.